Labas diena, čia Kauno dienos studija ir man iš ties smagu ir didelė garbė pristatyti Lietuvos sveikatos mokslo universitetų Kauno klinikų sporto medicinos gydytoja, sportinės medicinos ir reabilitacijos mokslų daktarą ir pasaulio Kyokušin karate vicečempioną, trečio dano meistrą Gediminą Tankevičių. Sveiki, Ačiū. Gediminai, specialiai išvardinau viską, nes man asmeniškai sunku suvokti, kaip žmogus, medikas, mokslų daktaras turėjo laiko ne tik tapti karate meistru, pasaulio vicečempionu, bet dar ir savo sporto klubą atsidaryti ir vesti treniruotės. Tai pavyzdys tikrai įkvėpintis. Bet apie tai antroje pokalbio dalyje, o pokalbį norėčiau pradėti nuo tradicinio naujametinio pažado, kurį duodame daugelis sau, pradėti sveikai gyvent, bėgiot, mankštintis. Ir gerbiamas Gediminai, kokias didžiausias klaidas žmonės tuomet padaro? Sveiki visi. Šiaip nauji metai, tai yra moksliškai rodyta, kad yra toksai reikšmingas įvykis, žmonės susimasto ir dėl ko daug pasižadėjimų nuo naujais metais, kad iš tikrųjų tas procentas, kurie pradeda nuo naujų metų, ne nuo pirmadienio, ne nuo pirmo mėnesio dienos, bet nuo naujų metų, tai 2-3 kart padidėja tikimybė, kad tie pažadai bus įvykdyti, nes toks yra, atskaitos taškas toksai gan rimtas. Na, o bet aišku, vienas dalykas sugalvoti tuos ar pasižadėti savo, kitas dalykas, aišku, pats įvykdymas ir šiaip tai čia labai daug aspektų tuos pasižadėjimus liečia ir pradedam nuo to, kad tie pasižadėjimai kai kur yra absoliučiai nerealūs, žmonės tam tikrose srityse yra nedaug turi žinių, nedaug supratimo, tai kartais tiesiog išsikelia tokius tikslus, kurie specialistų atrodo juokingi. Taip pat kitas dalykas labai priklauso nuo žmogaus asmenybės, koks jo charakteris, ar jisai gyvenime daug iššūkių veikęs, ar daug kartų palūžęs, koks tas balansas. Tai kuo žmogus tą balansą turi pozityvesnį, tai tuo daugiau šansų, kad jisai tuos pasižadėjimus įvykdys ir bus sėkmingas. Paminėjot asmenybės tipus. Tarkim, aš pasižiūriu savo pro nugarą į savo prabėgusius metus ir matau, kad ne vieną pažadą savo duotą esu sulaužęs. Mesti rūkyti nemečiau, pradėsiu sportuoti, pradėjau, bet po mėnesio pavargau. Tokiam žmogui, ką patartumėt? Kaip minėjot, nauji metai yra geras atskaitos taškas, pradėt kažką tai naujo, mankštintis. Ir čia galbūt yra didelė grėsmė, kai žmogus, vėlgi kaip minėt, savo labai didelius tikslus išsikelia. Nubėgsiu maratoną, ultratriatloną ar dar kažką tai. Bet po truputį sveikai judėt visiems rekomenduotina, ko gero. Būtent, reikia pradėti nuo pergalės. Tie žingsneliai turi būti labai maži, lengvai pasiekiami. Ir pergalė po pergalės jau tokia formuojasi seka, kur žmogus lieka patenkintas, gauna atgalinį ryšį, gauna dopaminą ir kaip treniruodami raumenį, jeigu mes svorį didinam po truputį, duodam atsigaut raumenį, raumuo stiprėja. Bet jeigu mes per didelius tos žingsnelius išsikeliam tikslus ir palūštam, tai gaunam nusivylimą ir žodžiu, tas atkritis ir rizika žymiai didesnė. Žymiai svarbiau yra žingsneliai, kad būtų nedideli, lengvai veikiami ir nuolat keisti. Jeigu žmogus sako, aš noriu prabėgti maratoną ir tenai tikrai matau, kad jis neturi nei patirties, sakau, pirmas ciklas 5 km. Paskui, kai pasieksim, šnekėsim apie 10, apie ten pusmaratonį, bet tik tai ne taip, kad iš karto galvom apie maratoną. Jūs labai įdomų dalyką sakot ir nelabai man girdėta būtent tos mažos psichologinės pergalės ir jūs. Labai svarbu. Tai labai įdomus ir motivuojantis ir netaip ir sunkiai pasiekiamas. Aš nepadarau ten ne vieno atsispaudimo. Tai nors vieną padaryk. Nors vieną padaryk. 10 padaryk. Jau mano yra pergalė, jau savo viduje, aš šaunuolis ar ne, aš einu į priekį. Tada jau tie tikslai, tai būtent mažai žingsneliais, o ne kad iš karto ten. Būtent ir tas fonas iš karto žmogus gauna tokį pasitikėjimą samim, tokį gauna apdovanojimą, kad jisai va, įveikia, mintise pasidžiaugia, kad jisai sėkmingas. O jeigu žmogus susiduria, kad jisai va nepasiekė, va buvo užsibrėžęs tikslą atsikelt 5 valandą, nors galėjo tik tai
ten pusę valos anksčiau, tarkim, pusę septynių keltis, paskui išmokus pusę septynių atsikelt, tada lengviau atsikelt po 6:15, 6:00, o taip reikia. Bet jeigu žmogus galvoja, va, rytoj kelsius 5:00, bet 5:00 atsibūdės, tą žadintuvą spaudžia, tai paskui lieka toksai jam nuosėda, nuoskauda. Pats savo pralaimi viduje. Taip, pats savo pralaimi ir yra labai tas įrodyta, kad tie mediatoriai smegenų, pralaimėjimo ir laimėjimo, tai labai svarbus tas jų balansas. Jeigu pas mus tas dominuoti, tiesiog įsivysto sąlyginis refleksas. Ai, nu tai pralaimėjau, čia jau man toks aš jau esu. Aš nevykėlis. Nu taip, kažkas tokio. Bet tai vadinasi, mes patys savyje galime nugalėtojus čempionus ugdyti. Prieš save savo akise. Nu tai čia tik tai matot vienas mažytis aspektas iš tų. Ir tikrai irgi dažnai būna, kad ateina kokie sportininkai, sako, va, aš taip sportuoju, lygiuosi tokį vat atletą. Ten kokį ultramaratonininką, ten jisai bėga 100 km, taip ir taip, aš irgi taip noriu. Tai vėlgi reikia neužmiršti, kad turi būti talentas, turi būti genetika, turi daug būti dalykų. Kodėl, pavyzdžiui, ten, nes nesakom, vat, kokį matom elitinę sportininką, kur reikia turėti daug įgūdžių ten, kad ar, pavyzdžiui, tenisininkas, koks Džokovičius ar ten ta. Nes nu, daug darbo ir daug labai faktorių, kur turi žmogui, žodžiu, vienetiniai pasaulyje tokie yra. Tai, kad neužtenka norėti, turi dar būti prielaidos. Ir niekad, čia gal problema, kai žmonės jau į tokius talentus orientuojasi į čempionus ar kažkas tokio. Ne, reikia orientuotis aš sakau, bent jau būt populiacijoje aukštutiniam 25-tukė. Nu, ta prasme, 25-oji percentiliai būt ir to pakanka. Ta galima pasiekti tikrai nedėlėm pastogom ir tą populiacijos dalį įtilpt. O jeigu mes norim būti tenai top 5 ar top 1, tai čia jau reikia daug faktorių. Čia jau valia nepadės, turi būti ir didelė komanda, ir daug resursų, laiko, pagalbinio personalo ir žodžiu, taip toliau. Vieni dažniausiai mano iš draugų girdimi scenarijai tai yra arba pirkti abonementą į sporto klubą metams ir taip tarsi tu sumokėjai pinigus, tai save jau įpareigoji lankyti sporto klube, arba nueiti į parduotuvę, nusipirkti sportinę avalinę ir pradėti bėgioti. Kuris kelias yra teisingesnis ir kokios rizikos abiejose keliuose jūsų nuomonė slypi? Na, einant į sporto klubą, tai labai svarbu, jeigu yra bendruomenė, tai čia toks atsiranda jau faktorius, kaip draugai sako, ar eisi, susirenkam vat, po 2 dienų, pasportuoja, žodžiu, vienas kitą jau truputį įpareigoja, jau pamotyvuoja. Tai tie, kam reikia to išorinės motivacijos, pas ką vidinė silpnesnė, tai tas kelias tinkamas. Aišku, tikrai, iš mano žiūrint taško, tikrai nemažai žmonės sugaišta laiko logistikai, nuvažiuodami į tą sporto klubą, ten persirengdami, paskui bendrauja, kol grįžta, tikrai sugaišta nemažai laiko, nu, tarkim, kokias 3 valandas. Ne kiekvienas savo gali leisti. Jo, ne kiekvienas gali savo leisti. Bet jeigu norim, jeigu esam motivuoti iš vidaus, žinom, tokį labai svarbu turėti planą dar, kai mes tikslo sieksim. Tai jeigu mes motivuoti iš vidaus, tai galima tikrai tom laiko sąnaudom žymiai mažesnėm, savarankiškai tą pasidaryti, kaip sako, nusipirkti batelius, turėti adekvatų planą, jeigu reikia pasidomėti, jeigu žmogus, nu, toksai išprusęs, turi sveiko proto, tai jis gali susirasti informacijos ir pats ir taip gana adekvačiai, taip negrandioziniais užduotim, bet pasidėlioti pagal tuos principus. Tai tada irgi bus sėkmės didelis faktorius. Bet jeigu mes darom gyvenime revoliucijas, va, pavyzdžiui, sporto klubą neinam ir dabar numatom, kad 3 kart savaitėje po 3 valandas, tai mums tas 3 valandas reikia iš kažkur atimti. Tai mes arba kažkokią mėgstamą veiklą turime aukoti, ar tai su artimiausiai žmonėm, ar tai darbas turi nukentėti. Tai dažnai tas kaštas būna per didelis. Nu, tai vėlgi reiktų pradėti tiesiog ruoštą laiką, ar tą langą, žodžiu, gerai apgalvot. Apgalvot, tiesiog po pusvalandį pradžioj užtektų pasimankštinti. Žodžiu, vėlgi prie to prieiti kuo mažesniais pasikeitimais, bet nusekliais. Kad tiesiog, vat, pirmą pakopą įvykdžiau, einu truputį sunkesnę, antrą pakopą įvykdžiau viskas, jau įvykdžius tas pirmas pakopas, jau galvom atgalinį ryšį, tai vat jaučiu, kad ir ar ten sveikata taisosi, savijauta, energija didesnė, gal kažką jau galiu greičiau, daugiau nubėgti, daugiau padaryti. Tada ant to lipdosi kaip sniego gniuštė, didelis sniego kamuolys.
O jeigu mes norim labai viską greitai, tai taip nesigauna. Tai... Ir čia dar galvoju, šių rizikai yra, jeigu žmogus, tarkim, jaunystėje gan aktyviai sportavo, ar ne, ir ten dabar jau 30-40 10 metų sėkmingai atgulėjęs ant sofutės su bokalu kažkokio tai gėrimo, ir, o, prisiminsiu jaunystę, nu, duokit man tą 120 spausio šimčia vaikai. Dabar. Jo, čia yra didelė problema, nes tikrai, šnekant fiziologinių požiūrių, asmo 20 metų ir 40 ar virš 33, taip sakyčiau, virš kryžiaus amžiaus jau prasideda degeneraciniai dalykai, tai labai didelis skirtumas ir jeigu mes padarėm tokią pauzę didelę, tai visų pirma tik tai turim atminti kažkokią savo, bet mūsų kūnas jau grinai netoks ir atsistatymo procesai žymiai lėtesni. Žodžiu, labai yra dažnas dalykas, kad tiesiog susitraumuoja žmonės, nes ir audiniai, jeigu jie pastoviai krūvio negauna, va 10 metų mes neturėjom krūvio, tai ir mūsų kaulų tankis, ir raumenų atsparumas, tiesiog galim tokiais juokingose situacijose, kur mum praeitį atrodytų, galim pasitempti raumenį, žodžiu, nykstelti sąnarį, ar žodžiu, nugarą truputį suspastirumuot. Tai dar čia lengvesnės traumos, vėlgi iš draugų tarpo buvo toks momentas, kai aibė draugų iškrito ir susunkiau, achilas trūko ir taip toliau, kai draugai pakvietė krepšinį pažaisti. Esu žaidęs kašę. Taip. Jaunystėje, tai čia man dabar, kad ten jau netoli 40 ar jau per, ne problema, aš dar pabėgiausiu. Ir lygioj vietoj, kaip sakoma, ir tikrai sunkios traumos. Labai tas sveikas protas, ar ne, įsivertinti realiai galimybės, kad tas organizmas toli gražu netoks jaunas, kaip širdie dar atrodo taip, kitą nu, kartą. Matot, man kaip sporto gydytojui gal tą lengviau suprasti, nes kiekvienas pacientas, kuris pas mane ateina, aš su juo pašneku, jisai man yra toks kaip pamoka, kaip sako, iš švietimų klaidų mokintis. Tai tikrai išsiklausinėjai, kokios tas priežastys, bandai pažvelgti giliau, ne vien tik tai tą situaciją, bet ir koks jo buvo tenai prieš tai pasiruošimas, ką negerai padarė. Žmonės, kai tokių pamokų neturi, tai jiems sunkiau įsivaizduoti. Tikrai ten tokių istorijų kažkur per daug neprisiskaitysi. Tai tiesiog, vat, kiek kas iš draugų, bet šiaip žmonės vis tiek, toks jau žmonių prigimtis tokia, kad pervertina save. Jau yra tokia pas žmogų savybė, tai visi pervertinam savo galimybės ir va tas pervertinimas sportuose, tai labai dažnai vyksta ume trauma, kaip sako, to achilo plyšimas ar kryžminių raiščių ten plyšimas, bet arba, jeigu žmogus labai save spaudžia su kažkokiais, tai iš interneto išsitraukta ten maratono pasiruošimo schema. Va, interneto schemutės. Taip. 3-4 savaitės, jisai, jeigu dar charakterį turi arba praeitį sportininkas, tai spaudžia, bet jau audiniai, kaip sakant, nusistekena ir jau tada tokia įvyksta lėtinė trauma, lėtinės skausmai ir ten kažkokie kremzlių pažeidimai. Žodžiu. Ir čia man dar tas atrodo vyresniems ypatingai būdinga žmonėms, kad per negaliu, sportas per negaliu turi būti, turi įveikti save, turi nugalėti save, žinot, kaip Vandamas senovės filme, kur ta bambukas spardė ten treneriu. Tai va tokia atrodo, kad ir išsiugdyta, kad man skauda, aš jau ten kitą dieną pajudėti negaliu, bet aš vis tiek, kol galiausiai atsiduria pas jūs ar pas kardiologus. Nu taip, čia taip yra to komponento, kad truputį save turi paspausti, kad kai kada pakentėti, bet vėlgi čia reikia supratimo, kurie signalai yra pavojingi, kurie ne, kokios yra maždaug normos, kiek aš turiu atsigauti tarp krūvių ir taip toliau. Tai vienareikšmiškai, jeigu šnekam apie ten plus 33, plus 40 metų, tai turi būti atsistatymo dienos vyresniam amžiui dar didesnės. Tai žodžiu, jeigu davim kažkokį stimulą, tai turim kitą dieną palsėti, arba visai kitokio tipo, jeigu bėgiojam, tai kitą dieną galim prasitemti. Ir labai žmonės dažnai užmiršta, kad yra to fizinio aktyvumo daug komponentų, tai ir lankstumas, ir jėgos pratimai, ir balansas, ir ištvermė. Taip, tai žodžiu, tais komponentais reikia varijuoti. Ir duot kiekvienam komponentu atsigaut. O jeigu taip forsuojam, tai tikrai nesigaun. O tas bėgiojimas, kaip minėjom, irgi vienas iš alternatyvių sportavimo laisvalaikio praleidimo būdų. Vėlgi, tinkama valinė dažnai tenka girdėti ir kad ir čiurnos, ir keliai. Ar apskritai galbūt saugiau yra pasirinkti
pasivaikščiojimą vietoj bėgiojimo, atsižvelgiantis ir į amžių, ir į svorį kūno. Taip, tas bėgimas daug kas vėlgi galvoja, bėgi tai labai viskas paprasta. Ne, tai visada sakau, reikia pradėti nuo arba greitas ėjimas, arba tiesiog ristelė labai lėtas bėgimas, kad vadintųsi bėgimas. Mhm. Tai pradėti nuo to, kad vadinkim ten patį lėčiausią bėgimą, kokį tai galit bėgti, bet išbėgim 15, 20, 25 minutės. Kai jau turėsim tokią bazę, bent jau tokio lėto bėgimo, pradžioje gali net būti einu, bėgu, paskui jau galima truputį tą didinti intensyvumą. Kai, aišku, reikia dar žiūrėti, ten koks žmogaus svoris, ten buvusios traumos, kokie sanarių būklė, amžius ir taip toliau, čia daug labai tų aspektų, bet pagrindinis tai tikrai ne kedai, ne kas, bet greitis. Mhm. Jeigu mes lėtai bėgsim, tai ten atatranka yra minimali ir taip toliau. Ir aišku, žiūrėt, kaip organizmas reaguoja. Jeigu vat, lietai prasibėgau ir nieko neskauda, tai yra geras ženklas, organizmas nu, nepatyrė kažkokios tai didelio streso. Jeigu skausmas kažkoks yra nedidukas, ar ten raumenys, ar kas, ir jisai skausmas per kelias dienas išnyko, tai reiškia vėl organizmas tą dozę suasimiliavo ir pasiruošė kitai dozei. Tada reikia žiūrėti, kaip reaguos. Vėlgi nedidint krūvio, vėl tokį patį, žiūrėt, kaip susidoros su tuo pačiu iššūkiu. Ir jeigu viskas taip einasi sklandžiai, po truputį statyti, bet tikrai labai labai mažai. Reikia pasidžiaugti tokią pergalę, neskauda raumenų labai gerai, žymiai geriau negu skauda per daug. Mhm. Vėlgi čia iš tų, kad skauda, tai gerai, vadinasi, nu, raumenys dirba. Kažkiek, jo, nu, tai kažkiek malonu, jeigu padarai maudžia. Kažką, kažkiek maudžia, jo, taip žinai, kad tas raumuo sureagavo. Bet aš tai sakyčiau, yra sveikiau taip, kad padarėm tokią bandomąją treniruotę, geriau mažiau, jaučiasi arba nesijaučia, jeigu nesijaučia, tai ok, reiškia, dar raumenis, jam irgi reikia tam tikro didesnio slenkščio, tada truputį sunkesnė, jau nedaug skauda, reiškia, ok, buvo tokia tikslinis krūvis. Ir po truputį didinti. O jeigu mes jau padarėm ir jau mums skauda, o dar to skaudant raumenį vėl atėjom į kitą sesiją dar skauda, tai galim tada jau jisai pažeidžiamesnis, naudos iš jo nebus, galim tiesiog jį nuvarginti. Tai visur reikia išlauktos superkompensacijos, kad mūsų raumuo pasiruoštų kitam krūviui, jisai būtų jau labiau adaptuotas. Tai dėl bėgimo labai aiškus ir paprastas patarimas. Pradedi ristelę ir žiūri, kaip reaguoja organizmas. Taip, jeigu neturiu tokios patirties, tai taip, arba tiesiog, jeigu labai didelė pertrauka, tai tiesiog ir užskaityt kaip pergalį, jeigu, vat, ok, pliusas, truputį daugiau, bet dozę didint po nedaug. Mhm. Titruot, kaip sakau, neusišokt ant tokios, kurios mums jau neapžiot per daug. Kiek mityba ir fizinis aktyvumas, vat, žmogus turi antsvorio ir nori sulieknėti, labai irgi dažnas tiek vyrų, tiek moterų, ypatingai vyresniam amžiui noras, mityba ir sportas, dedamusios dalys. Jo, čia... Aš suprantu, kad čia galit kalbėti valandas, bet va taip vat. Jo, iš tikrųjų toksai vienas didžiausia tokia klaida, kad žmonės sako, va, dabar būsiu fiziškai aktyvesnis ir maistą dar ribosiu. Tai čia tokios, nu, galima sakyti, klaida yra. Mhm. Nes jau, jeigu fizinis aktyvumas padidėjo aktyvumas, tai mums padaugėjo kalorijų sunaudojimas, jau mums kartais reikia tų kalorijų netgi daugiau valgyti. Tai va, dažnai žmonės padidina krūvį, sumažina kalorijas ir labai džiaugiasi ten pirmo efektu, svorio kritimais ir viskas, bet nesupranta, kad tai tiesiog laikinas dalykas ir organizmas atiduoda visus savo rezervus. Ir paskui toks atsimušimas į sieną. Ar tai trauma, ar tai peršalimas. Ir kas dar yra, kad žmonės taip galvoja, kad čia būna atsitiktinai. Jau tikrai ten, kai va, taip pat sako, va, čia nuo naujų metų, čia tiek, va, tiek pradėjau, kaip gerai jaučiuosi, čia atsisakiau ten to ir to. Viskas svoris krenta tenai į savaitę po kilogramą ten ar dar daugiau. Tiesiog žmogus euforiškas, nes ten tą euforiją gauna iš tų skaičiukų, bet ne iš savijautos ar ten dar kažko. Ir paskui, ai, nyksteliau čiurną, ai, peršalau kažkur perputį, va, susirgau, tenai atguliau lovą. Nu, ten viskas ten sugrįžo. Žmonės nesupranta, kad tai va, būtent tai sukėlė jiem tą problemą. Toks... Kad nualino organizmą? Taip, tiesiog organizmo galima, sakau, gynybinė reakcija. Tai organizmas ieško būdų, kaip tą stresą nutraukti. Mhm. Tai trauma ar ten kažkokia liga.
tai galima sakyti, kad organizmas suranda, kaip sustabdyti šeimininką. Tai praktiškai taip galima būtų priimti. Tai vat reikia išminties, kad tokių dalykų nebūtų ir iš karto dviejų faktorių nepatartina keisti. Jeigu padidinom krūvį, aišku, tas kalorijas galima būtų pakeisti, nesveiką maistą eliminuoti, pakeisti sveikesnio. Tai visuomet rekomenduoti, nesveiką maistą. Jo, tenai, taip, bet iš karto ten kažką mažint. Ir dar kas tenka, vat labai žmonės kartais tiesiog nustemba, kad ateina, pavyzdžiui, asmenys numetė 20 kg, nu, sako, man jau sąnariai buvo pradės skaudėti ar kažką tokio, ir numetė 20 kg, tai ir paskui pamatai, kad kremzlės dar labiau nudilė, nes iš esmės, kad 20 kg numest organizmui, tai yra didelis stresas, ir tada ir mažėja kaulų tankis, ir žodžiu, organizmas bando iš savęs paimtas medžiagas trūkstamas, ir susilpnėja kremzlės, ir būna kaip taip, kad svorį numetė, atrodo sąnariam lengviau, bet pati kremzlė yra pažeidžiamesnė, jinai struktūriškai silpnesnė, ir va tokios klaidos, kad žmonės tiesiog taip gali ir susigadinti sąnarius. O dar jeigu su tokio neatsparia kremzlė padidina krūvius, ten daug pritupimų, barpių, ten ar kažko tokio, tai būna, kad iš vis tokie, nu jau tada pažeidimai labai išiškėja. O kaip saugiai tuomet numesti tą svorį? Ne, tai nu, yra tos gairės, tarkim, toksai sveikas metimas, orientuojamės, tai 2 kg per mėnesį. Jau tai, į savaitę po pusę kilogramų, skaitykim, kad 500 kilokalorių toksai deficitas. Bet čia irgi turi būti laipsniškai. Yra taip, kad numetus kelis kilogramus reiktų toj naujoj normai pagyventi. Nu, truputį adaptuoti. Nes žinot, vėlgi, iš tų pačių internetų per mėnesį tiek, ten per 2 mėnesius, ten 10 kilogramų, tai žala organizmui? Taip, žala organizmui ir čia, taip kaip sakau, jeigu norim pasidaryti turtingų, tai gali tenai kelti savo kvalifikaciją, ieškoti geresnio darbo ir taip nuosekliai tas pajamas didinti, o gali greit pasimti paskolų, prisiskolinti, kažką lombardę užstatyti ir sakyti, aš turtingas, va, dabar turiu daug pinigų. Bet kai už mėnesį reiksite skolas atiduoti viską ar procentus, suprasi, kad jau bankrutavai. Tai tas pats ir su organizmu. Jeigu mes taip turi žmogus rezervų, viską, ten staigiai numetė, įmetė savį tokią stresinę būseną, visur, žodžiu, sportuoja metą, dehidratuoja, nevalgo, psichologiškai taip, žmogus turi rezervų, tai atrodo numetė, gražiai viskas atrodo, bet čia yra tik tai momentinė nuotrauka. Po kelių dienų, savaičių, hormonai, visa medžiago pikita tvos taip atgal žmogui, kad jisai jau nu, to negalės sukontroliuoti. Taip, teisingai, teko irgi nekartą girdėti paskui, kai grįžo svoris. Taip, ir dar su kaupu, nes organizmas ruošiasi, kad čia vat, žmogus toksai, kad šitam žmogui gresia kažkoks badmintis. Tai reikia jau pasiruošti, va, kitam badmečiui mes pasiruošim geriau jau, žodžiu, prisiauginsim. Čia kaip jūrai kur nors ten badavęs, ar ne, kaip būna laivui sudužus ir paskui žmonės po pagalbio maistą slepia. Tai čia nu, tai, organizmas. Taip, organizmas šiaip atsimena, jisai, jeigu numetam svorį, visada yra tokia rizika, nes organizmas tos laikus, kai mes turėjom viršsvorį, ta genetika mūsų atsimena kaip gerus laikus, iš esmės. Nes turim sukaupę didelį rezervą. Tai vat, komforto zona tokio organizmui buvo, ir šia paskui badmetis tai atėjo. Tai vadinasi, jeigu kailiuką jau tą auginai metai iš metų, tai nesitikė, kad tai per mėnesį du sprakti ir nebus. Viską vėl, sveikas protas, saikas, ar ne, ir įsiklausimas į tai, ką tau sako organizmas, kuris mes kitą kartą pamirštam, koks jis yra protingas pas mus ir kaip reikia jo signalų. Ir jisai protingas, ir jisai yra inertiškas, ir įsivaizduokim, kaip kokį įsivaizduokim seną namą apgyvendintą, žodžiu, su visa infrastruktūra ir mes, jeigu norim pakeisti, ar ne, nu, tai senas namas, kai mes, ir norim labai drastiškai pakeisti modernų kažką tokį, tai architektūroje tai galima paprastai seną namą nugrioviai ir pastatėjai naują. Su žmogum taip negali. Su žmogum tik tai gali po truputį tą viską modifikuoti. Bet įsisenėja tie dalykai, įsivaizduokit, kaip kokia tenai to namo elektroinstaliacija, vamzdynas, tai pas mus visi tie tokie įpročiai, ant tiek įsisenėja, tai tik tai mes atsipalaiduojam, iš karto grįžtam į tą seną būseną. Tai labai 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 sunku statyti ir kainuoja daug valios pastangų.
Ir visi tie pokyčiai kainuoja tiek laiko, tiek valios, tiek energijos kaštų. Tikrai nereikia būti naivų, kad pokyčiai, ypatingai kažkokie drastiškesni, kad jie bus be jokio pasipriešinimo, be pasipriešinimo tokio. Jo. Tai tikrai reikia turėti tokią prabangą, kad galėtum ar susimažinti darbus, ar žodžiu turėti kažkokio atsipalaiduoti nuo laisvo laiko, miego kokybiškesnio, mitybos, kad užtektų tos energijos, tuos visus pokyčius palaikyti. Nes tikrai organizmas priešinasi, ypatingai tokias revoliucijas. Organizmą reikia pakreipti labai tokiais mažiukais žingsneliais. Organizmas revoliucijų nemėgsta. Jo, evoliuciškai, jo, ne revoliuciškai. Nugaros skausmai ir kaklo skausmai. Negaliu nepaklausti, begalį žmonių, taip. Beveik visi, ypatingai vyresniam, dabar vėlgi kompiuteriai, nuotolinis darbas, puikiai žinom. Esu skaitęs, kad labai daugeliu, jūsų nuomonė, suskaitęs, kad daugeliu nugaros skausmais, tarkim, besiskundžiančių žmonių būtų galima pagelbėti ir žmonės savo galėtų pagelbėti, jeigu pasistengtų padėti patys. Taip, nu, tai esmė, kad reikia kaip dantis valom, kad jie nesugestų ryte vakare. Tai padarius mankštelė, ten ne ką ilgesnė negu dantų valymas. 2-3 minutės, jeigu su savo sutrumpėjus raumenius tiesiog paprastai pratemtume, atlaisvėjus raumenius truputį patonizuotume, paprastais pratimais tikrai nėra kažkokių ten didelių sudėtingumų. Kol neužleisti atvejai, tikrai tą galima padaryti. Bet nu, dažnai žmogus toksai, kad tik tai... Jau... Tik dantis išsivalo. Jo, dantis išsivalo dar. Nu, iš tikrųjų, iš tų nugaros ir kaklo skausmų minta daug verslų, masažai, visos sanatorijos ir taip toliau, tai čia galima taip pažiūrėti, kad... O šiaip rytinė mankšta iš tikrųjų, at, kaip vėlgi senais laikais būdavo net ir mokyklose tos mankštos ir per televizijų, yra tikrai geras ir gal net geresnių būdų ir nėra išrasta, ką kiekvienas galėtų kelias minutės ryte padaryti mankštelę ir tai duotų labai teigiamus rezultatus. Nu, matot, viskas, kas yra tokios masiškai, tai ten aš atsimenu tas mankštelės, tai ten tikrai juos naudos, vadinkim, nu, minimali nauda. Iš 100% potencialo gal tenai 20% kažkas, kas yra naudos. Bet jeigu žmogus domisi, jeigu ieško, kur jo silpnosios grandis, kurias vietas reikia pastiprinti ir kurie pratimai jam teisingiausi, tai tą efektyvumą, į tą patį laiką efektyvumą galima pakelti kelis kartus. Tikrai. Bet aišku, reikia kiekvienam žmogui žinot. Yra daug labai visokių prevencinių, profilaktinių pratimų ir stiprinimo. Jeigu mes juos visus darysim, neatsirinkę, tai paskesim, neliks mums net 24 valandų. Bet jeigu žinosim, kas pas mus silpna, ką daryt, kokio intensyvom pratimus ir kaip ką prisižiūrėt, tai tada tikrai, jeigu tokie profilaktiniai pratimai 10-15 minučių, 1-2 kartus per dieną, tikrai išspręsų didžiąją dalį problemų. Bet šiuo atveju reikėtų pasikonsultuoti su specialistu. Nu, taip, jau čia reiktų specialisto, reiktų pasižiūrėti tokios... internete tikrai galima daug labai prisižiūrėti visko, bet kaip ir visur yra problema, kad daug šlamšto, daug yra ir gerų dalykų ir šlamšto, bet gerų iš tikro sunku netrast. Pavyzdžiui, jeigu ieškai kažkokio pratimo, kitą kartą žmogui paveiksliuką kažkokį, ir teisingo pratimo net nerandi. Randi aibę tokių žodžius įdingai, nu, tokių paveiksliuko. Nu, tokių, sakykime, ne kad neteisingai, bet tikrai neoptimalių, be svarbių elementų dalykų. Tai internetu labai labai su skepsiu reikia žiūrėti, ieškant, nu, nes nu, mes dabar labai įpratome internetą atsakymų ieškoti. Kad būtų už tuos, sakau, patekti tas, būtų sveikesnių už 2/3, tai ten užtenka internete tikrai tos medžiagos. Bet jeigu noriu jau ten būti prie to top, ten top 10, tai tada jau reikia jau specialisto, sakyčiau. Ir vat dabar norėjau jūsų paklausti, kaip jūs taip viską nusaikiai vertinantis, sakantis, sugebėjot taip, nežinau, kokiu būdu 21 metų pradėjot treniruotis karate, jau būdamas trečio kurso studentas, studijuodamas mediciną, ką mums, nestudijavusiems mediciną, visiems yra žinoma, kad mediciną studijuoti tai vajetau. O jūs čia dar į karate nuėjot. Kaip čia taip viską susidėliojo? Tai
Aš tikrai buvau aktyvus, iš tikrųjų tai skambės keistai, bet nuo 7 metų, nuo pirmos klasės lankiau šachmatus. Apie 6 metus ir šachmatų treneris, Algis Augustaitis, galiu paminėti, buvo labai toksai netipinis šachmatų treneris. Pas mus būdavo 7 valandą krosai, žodžiu, šachmatai žaidžiam, paskui einam į sporto salę valandą, vėl ten sprendžiam. Žodžiu, tokius įdėgė fizinio tokio aktyvumo pagrindus, tiesiog, kad ir aišku, dar pačių šachmatus reikia paminėti. Šachmatai irgi yra toksai dalykas, kad tu turi įveikti, rasti sprendimą, turi įveikti priešininką. Ir tas irgi padeda gyvenime, irgi ta šachmatų principas, kad tu turi kažkokį turėti planą, bet kokiai problemai iškilusiai. Ir tu įveikti, kaip aploši priešininką, džiaugiesi, taip ir čia kažkokiai problemas įsprendęs, džiaugiesi. Tai va su tokiais pagrindais, aš paskui ten lankiau lengvą atletiką ir šiaip nežinau iš kur, bet buvau labai motyvuotas. Aš, pavyzdžiui, 13 metų pats sugalvojau, kad reikia pasiruošti bėgimui šietą Kėdainiai, ten buvo toks 20 km bėgimas. Ta prasme, ten nebuvo tais laikais jokių ten internetų, čia buvo 86 metai. Tiesiog pats atsimenu ten į sąsiunį su langučiais, ten proporcingai susidėliau tą planą ir sėkmingai pasiruošiau. Ir gal va tokie va dalykai, kad viską galima pasiekti ir paskui tą gyvenimą mane varė. Aš tai karate norėjau, jau kai važiavau studijuoti į Kauną, aš jau buvau išsiplanavęs karate sportuoti, bet tikrai pirmais metais studijos labai dėstytojai gazindavo, kad nebaigsiu ten pirmo kurso ir taip toliau, tai tikrai buvo stresas ir reikėjo labai mokintis. O antram kurse jau buvau patyręs traumą, buvau sulaužęs koją ir negalėjau irgi pradėti karate, bet kol gydžiaus tą koją, tai jau į kultūrizmą, žodžiu, stiprinau raumeniną. Ir paskui su didelį jėgą, su dideliu entuziazmu, trečiam kursą pradėjau karate. Ir buvo taip, kad aš po pusantrų metų jau važiavau pirmas varžybas su Lietuvos rinktinė. Žodžiu, sportavau kiekvieną dieną ir tokį buvau sudaręs grafiką, kad po paskaitų grįžtų, pavalgau, pamėgau, einu treniruotę, o po treniruotės paskui mokinuosi. Tokia šviežia galva, energija jau nudrenuota ir labai lenda gerai žinios. Tai taip ir yra įrodyta, kad pavyzdžiui, jeigu mokinsimės iš visai 6 valandas, tai efektyvumas mokymosi tikrai nenukentės, jeigu mokinsimės 2 valandas, pasportuosim valandą ir mokinsimės 2. Ta prasme, jeigu tu fiziškai aktyvus, tavo smegenys yra imlesnės ir greičiau sudėlioja stalčiukus tą gautą informaciją. Tai, dėl to ir šachmatams buvo reikalingas fizinis pasirinkimas. Nes... Taip, yra įrodyta, kad smegenys mėgsta, kai yra fizinis aktyvumas, raumenys ir smegenys labai bendradarbiauja. Žodžiu, raumenys pagamina medžiagas labai svarbias smegenim. Nu, jau čia nuo seno sveikame kūną, sveika siela. Ne šiaip. Čia ta prasme taip. Ir labai dažnai dabar matau, kad ten mokslininkai yra atradinėję visokius naujus fenomenus, bet tiesiog pasiskaityti reikia sentencijas, antiką ir viskas jau tą deklaruota. Jo, taip. Nes, na, žinot, tas moksliuko įvaizdis šiek tiek nukrypstant nuo temos, ar ne, kad sokinukai susigūžęs, kudutis, čiuplutis ir tik tai savo mokslus. Va, prašau, moksliukas. Ne, aš kai mokinausi, mano tikslas buvo visada stiprus 8, nežinau, kad stengiau suprast pagrindus, o jau tenai tų niuansų, ten, kur reikia iškalti, ten dozės ar kažką tokio, tai visada žinau, kad, nu, tiesiog reikia mokėti susirasti informaciją. Tai visada mokinausi taip stipriam 8. Ir nepergynau dėl to 9-tuko ar 10-tuko, tą laiką skirdavau karate ir fiziniam aktyvumui ir ten domėjimais į savo veiklą. Tai, neperkrovėt galvos to, ko ne, nereikia. Ne, tikrai nemanau, kad tikslinga tuos dalykus išmokti, kur ten apkrauti atmintį, kurie po 2 savaitės praeina ir tu jau tiesiog pamirši. Neįmanoma tiek visko atsiminti. Bet, pavyzdžiui, ką pačius tuos medicininius principus, taisyklės, žodžiu, tai kai išmoksti, kai supranti logiškai, tai tada vėlgi lengva labai atkurti, nes tiesiog loginė seka. Nu, organizmas viskas yra pagal dėsnius, tai neišgalvota, o ten kažkokios dozės, po kablelio skaičiai, tai tikrai yra, nu, išgalvoti, kur tu nesugalvosi pats. Tai tiesiog šiais laikais, kai yra internetas,
tai visada gali bet kurią anotaciją jo, bet kurio vaisto ir tenai viską dar pasižiūrėti. O kai dirbi kasdieną su kažkuria, su kažkuria vaistų grupė, tu ten tada jau išmoksti atmintinai. Nori, bet... nenori automatiškai taip. Į galvą įlint. Kodėl karate rinkotės būtent? Tai iš tikrųjų tais laikais, kai studijavau 91-93 metai, tai netgi būdavo toks dalykas, kad į kitą rajoną, jeigu kažkur nueini, jau toks yra tam tikras iššūkis. Ai va, buvo visgi tas, ar ne? Jo, tai tiesiog dėl saugumo ir tokia būdavo gal tokia svajonė. Tas ir pasirinkau Kyokushin karate, nes ten yra objektyviai įrodyti, kad mažiau traumuojama galva. Tai tą karate tikrai rinkausi ne kaip kažkokia tai muštinė, kad kažką įrodinėt gatvė ar kažką tokio, bet grinai tokia kaip disciplinos, charakterio formavimo, žodžiu, kūno ir dvasios stiprinimo sistema. Bet galvos traumos vėl negaliu nepaklausti, boksas ar ne, ir tie kovos menai visų nervuose ir taip toliau, kur dabar matom. Taip. Pamenu ir filmą apie amerikietišką futbolą, buvo tyrimai daromi, kokio galvos traumos. Tai, na, ne šiaip yra ta galva saugoma kaulu ar ne, ir smegenis. Reikia vengti, ko gero, tokių kontaktinių sporto šakų, kur kyla rizika patirti sunkias galvos traumas. Taip, smegenų sutrenkimas dabar labai sporto medicinai plačiausiai nagrinėjama tema ir aišku, kad smegenis nėra toks regeneruojantis organas, kaip tenai raumenis ar kaulai, ten ar šonkulis. Šonkulis susilaužysi, raumenį pasitemsi, jisai pilnai atsistato, viskas. Mhm. Smegenyse tie procesai, mini randukai formuojasi ir funkcija blogėja. Tai jeigu ypatingai norim gyventi tokį gyvenimą, kur reikia tų kompetencijų, kognityvių, funkcinių ir mokymosi, ir žodžiu, smegenys turi dirbti su daug informacijos, Tai tikrai negalima tų resursų, nu, neprotinga tos resursus išvaistyti. Ar žaloti. Taip, tai vat, o šiaip tai, nu... O grįžtant prie karate, ar gatvėje, kaip minėjot, šiek tiek tas irgi turėjo įtakos Kaunas 90-tieji, teko kada panaudot? Teko, aišku, ten būdavo tokių situacijų, kad reikėdavo apsiginti ir viskas ir sėkmingai, bet... Ta prasme, dabar tai tikrai tas matau, kad nu, poreikis būti pasiruošęs kažkokiam kautiniam gatvėm, tai yra laimė jau yra sumažėjęs, tai pavyzdžiui, savo mokiniam aš visada tiesiog ugdau, kad jie būtų fiziškai aktyvus, stiprėtų ir labiau svarbesnės yra charakterio savybės, vat, kaip ar ten ruošis varžyboms, siekti tikslo, įveikti sunkumus. Tai būtent tokie įgūdžiai, kaip paskui veikti iššūkius gyvenime. Mhm. Kai reikia pasiruošti egzaminam ar kažkokį, tai truputį pasistengti daugiau negu kiti, kad gaut geresnį pažymį ar ten įstoti į tam tikrą vietą, ar ten darbę, ar ten asmeniniam gyvenime kartais irgi to reikia. Tai va disciplina, tai jau, būtent charakteris. Charakteris, jo. Taip, nes, na, sakau, nuo ko pokalbį ir pradėjau, man tai jūsų, kai jau pradėjot sportuoti, baigit mokslus, dirbat mediku, ruošėte ir mokslinius darbus, įsivaizduojat, daktaro mokslinis laipsnis už gražias akis tikrai neduodamas. Ir tuo pačiu dar sporto klubą atidarot ir dalyvaujat kovoje dėl pasaulio čempionų titulo. Vat kiek viską tą suderint, kaip ir buvo įmanoma, nelabai įsivaizduoju. Tai tas, kai aš kaip tapau pasaulio čempionu, tai ten kažkoks tai buvo tiesiog man, nežinau, kaip kažkokia dovana iš dangaus. Nes aš tuo metu, būtent tais metais, 2001 metais, dirbau greitojai pagalbai pilno etatų, tai būdavo 7 paros budėjimų po parą greitojai pagalbai. Tai aš atsimenu, kad tos paros būdavo, aš kai jie skaitydavau kaip atsistatymo para, nu, žodžiu, nėra fizinio krūvio, mhm. Ten miegot kartais išeina, gal neišeina, bet ten mityba, žodžiu, toksai, bent jau tokio didelio nėra streso, nes tik tai koncentruojasi vieną dalyką, ten iškvietimus ir taip toliau. Bet tais metais dar rezidentūrą studijavau, reabilitacijos. Tada vedžiau treniruotės, jau savo klubą turėjau. Ir, nu, tai vat, ir reikėjo dar treniruotis. Tai vat, ir dar turėjau traumą, ten turėjau menisko plyšimą, tai buvo dar tokia, ar dalyvauti, ar operuotis, ar, nu, nutariau, kad jau tokio šanso daugiau nebus, tai reikia dalyvauti. Tai vat, dar rizikuodamas patyti sunkesnį. Nu, taip, ne kad sunkesnį, bet tiesiog pasiruošimas buvo toksai apribotas. Jo.
Tai va, tai o tam rusui, kuris pralaimėjo, tai jisai gyveno desantininkų dalinį, vien tik tai sportuodavo, daug tenai tų partnerius, visą komandą, mityba, miegas, fizinis aktyvumas, žodžiu, tai, nu... Ne visai lygios. Ne lygios, tai jo, tai jau tikrai tuo titulu, kokį teko iškovoti, esu patenkintas ir tikrai ten nebuvau pasiruošęs, kad jau būčiau čempionas. Nu, ta prasme, dėl to nei kiek nepergyvenu. Daugiau negu daug objektyvių priežasčių yra, bet kaip jūs para, vat, vis tiek čia turbūt iš to na, gal ir įgimta, ir šachmatai, bet įsivaizduoju, minutėm reikėdavo susidėlioti viską ir dar prisiverst, rasti jėgų, tas gal kitą kartą sunkiausiai yra. Žinot, žmonės, kurie daug padaro, jie visada randa laiko, tie, kur nieko nepadaro, jiems amžinai laiko trūksta. Tai čia tas, žinokit, kaip aš sakau, ta biochemija smegenų. Jeigu daug padarai, tai daug gauni dopamino ir daug pasitikėjimo, žinai, kad tavo pastangos, jeigu jas nukreipia, duoda vaisių, o tas, kuris pradeda nepadaro arba baigia nesėkmingai, tai jis pats užprogramuoja, kad kažko nepadarys. Kaip sako, ar padarysi, ar nepadarysi, kaip tu pasakysi, nu, kaip tu sugalvosi, toks būsi teisus, abiem atvejais būsi teisus. Tai va, tas tikėjimas, kad tu padarysi, esi teisus, o jeigu tikėsi, kad nepadarysi, irgi būsi teisus. Tai va, tas manau, kad tie, kurie daug kas siekia, jie gauna tą pasitikėjimą ir tiesiog automatiškai užprogramuoja tą sėkmę. Tai va, tikrai, kur didžiuliai rezervai, tai pas žmogų yra psichologijoje. Ir čia tas vidinis pasaulis yra labai labai, labai didelis rezervas kiekvienam ir pagerinti gyvenimo kokybę ir tą laimės pojūtį ir taip toliau. Tai tas vakariečiškas pasaulis truputį nukeliavęs daugiau į tokius išorinius dalykus, į tą komfortą. Bet va, tikrai daug domiuosi rytų filosofija, tą nu, neuropsichologija ir taip toliau, tai va, tenai tikrai gan įdomis rytis ir daug yra potencialo žmonėm pagerinti savo. Nesakau nieko už kitus, tiesiog matau ten daug, ką pats turiu dirbti, kur galiu tobulėti ir tas va, veža, kad nu, pats randi, visada reikia, kaip aš suprantu gyvenime, transformuotis, nes jeigu tik tai kažkur susidėsi, tai ten tie pasitenkimo hormonai iš karto nusistovės ir nedžiugins gyvenimas. Tai vienu radęs amplua vieną tenai, vieną kartą daugiau bėgioji, kitą kartą daugiau tenai su sunkumais, kitą kartą nardymas, trečią kartą ten dviračiai ir kas, jeigu taip ieškai, pastoviai keiti, smegenys niekad, žodžiu, neužsistovi, jo, kaip galima sakyti, kaip vanduo neužsistovi, kaip rūdas, kaip pupelis, tada visada tu esi šviežias, visada tu esi imlus, turi įkvėpimą ir sėki kažko, ir pasitenkinimą jauti. Kaip gražiai jūsas ratas apsisuko, nuo ko ir pradėjom, kaip sakėt, kaip pat save programuoji, nugalėtųjų ar pralaimėtųjų, taip pat ir aiškių pavyzdžių jūsų net ne teoremą, o aksiomą, ką tik buvo patvirtinta, net neįrodyta. Ačiū Jums labai už šį pokalbį, dėkui, kad žiūrėjote, čia buvo Kauno dienos studija ir iki pasimatymo kitą kartą.